Gerą ketvirtadienio vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Esame sparnuotame Prienų mieste, čia BCF LKL pirmenybių rungtynėse. Didelis kontrastas turnyro lentelėje. Antrajame ketvirtyje Žalgiriui pavyko išlyginti ir persverti rezultatą. Anyva po krepšiu, Jankūnas, gerai juda kamuolys, Karolis Lukošiūnas iš toli. O atidaro žalgiriečių taškų sąskaitą. Turime Lakniu. Keičiasi gynyboje, dabar Priniškiai. Parašiutą kabina Lukas Lekavičius ir Džošas Nybol. Dar kartą pikenrolas aukštai, Ignas Sargiūnas drąsiai iš tolimo nuotolio metą taikliai. Milaknis dar vienas derinės Milui ir pastarasis savo progą pasiima. Protingas Erikos sprendimas, o čia Ignas Sargiūnas, jeigu nebūtų slystilės, gal... Jeigu Blaževičius susitinka su kamuoliu baudos aikštelėje, viskas yra paprasta. Tuais Websteris, Janis Strelniekas, jo pirmieji taškai. Turintis Ivanas Perasovičius. Sargiūnas iš viršaus, Giedriaus Stankevičius. Nėra, su Džiuvanu bandoma sužaisti 2 prieš 2, aukštą, priverstinai aukštą trajektoriją nuo lentos. Komandos statistika. Jaičius, Rapolas, Ivanauskas iš toli 6-0. Prienų komandos atkarpė. Prieš Ignas Sargiūną. Karolis Lukošiūnas iš kairės pagal metimus iš po krepšio arba iš baudos aikštelės. Džiuvanas pataiko pirmą iš trečio bandymo. Ir renka pirmosius taškus čia dar kartą. Džošas Nybo baudos aikštelė ir Durhamo blokas. Nelabai tikslus. Jie neperdavimas Marekui, o šis. Vėl viskas padaryta labai gerai. Jis gali pataikyti iš tolimo nuotolio. Įdė. Čia jau priverstinis taiklus įdimetimas. Jo pirmieji taškai šiuose rungtynėse. Tuais Websteris. Jau. Marekas. Dar viena. Pakeitė savo sprendimą, bet Leičius turi savo variantą. Ivanauskas, Aliupas, pakartotas netaiklus. Leičius, 50 sekundžių. Tiesiai rankas Milaknio atiduotas kamuolys, tai gali būti viskas. Tuais Websteris nusprendė nebe 10 sekundžių, tiesiog dar labiau. 88-71, toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas. Sveikinimai Kauno Žalgirio komandai ir jos gerbėjams po dar vienos iškovotos pergalės.